Flawlessas prarado steką dirto, Domantai. Ką? Čia yra Skyblock 3 epizodas ir mes šiandien bandysim gauti dirto. Ir šiandien mes bandysim iš vieno cento padaryti steką dirto. Gerai, tai ką aš sužinojau apie tuos zombius ir kurie meta gravelį. Jie nemeta gravelių. Todėl, nes piglinai dropina gravelį ir iš piglinų mes turėtume gauti dirtų. Bet matot, kiek mums reikia daug pažengti dabar. Gerai, varom į pragarą. Kalbant apie aukso fermą, mes neturim... Kuime! Ką? Pokinau, nueinu į pragarą, iš karto creeperis sproksta. Mes negavom vėžlio kiaušinio dėl to, nes tie zombie fight piglinai nebečiaisina to kiaušinio. Tai aukso fermą padaryt bus ganėtinai sunku, nes mes turėsim ateit, trenkti piglinui ir stovėti viršui, kad jie sukristų į apačią tiesiog. Jie nebus visiškai automatiniai, tas yra negerai. Bet mums reikia bent kiek dirto, tai šiandien vaikščiosim po salas ir bandysim susirinkti visą dirtą. Užsuk į Zeb Hosting, čia gali rinktis iš daugiau nei 100 žaidimų hostingų, tarp kurių Minecraft serverio kaina prasideda nuo 2,76 €. Viską susikonfigūruok pagal tai, ko tau reikia, ir baigta, teliko panaudoti nuolaidos kodą Mantas ir gauti 20% nuolaidą. Na, o jeigu vis tiek kils problemų, drąsiai kreipkis, nes pagalba dirba visą parą. Ačiū Zeb Hosting, kad remia šį video. Gerai, mums reikės ir kiberų, kad viską, absoliučiai visą dirtą susirink, bet aš flaulėsui nepatikėsiu kiberų šį kartą. Zenius! Pala, ką jisai, treidina gerų. Gerai, aš pasisėmsiu vandens ir varom pirmiausia pilnai apšvarint šitą salą. Oh my god, čia slaimas! Wow! Pažiūrėkite, ten bokštas. Gerai, mums reikia visą mūdą susirinkti. Gerai, kaip ir viską paėmėm, dabar lapus ir šituos propagalutus reiks susirinkti. Man atrodo, žinai, kad tie lapai nenyko, nes čia vienas medis buvo, medienos blokas. Mangrovės. Bet kai mes auginsim šituos medžius, mes normalius medžių fermus jiems padaryti negalim, jie taip keistai išauga, kad negaliu. Gerai, šį kartą mes neįsim į... Mes neįsim į tą bokštą. Mums reikia tiesiog salas visas apeit. Visus įdomius dalykus pasiliksim tada, kai mes būsim stiprus. Ir mes dar šiandien, žinai, ką darysim? Mob grinderį! O dieve. Nenorit visi kartu nueit? A, jo, ir aš net nepakalbėjau apie mūsų salos progresą nuo epizodų. Mes tiesiog, nu, kas matė streamą, tas matė, ne? Kas matė streamą, tas matė mūsų progresą. Medžių fermą pastatė per 3 valandą. Nu, ir dar biškį pagražino. Portalų tu ten jau nebepagražinsi. Ką tu turi? Jisai gražiausia vieta. Ne, jisai negražiausia vieta. Kol aš čia statausi iki kitos salos, jums siūlau paspausti laiką ir subscribe'ą. Ačiū. Gerai, mes pasiekėm salą. Mes ir. Ui, aš tiksliau. Kai supranti, kad neturi daugiau. Ne, juokinga. Ką jūs ten greuna, tik ateisiu kiberą pasimsiu, sakiau, visi išgriausiam kartu. Mes jau išgriovim. Mes turim Flawlessui nuobaudą, duot jis negali prisiliesti prie dirto daugiau. Savaitėj, blemba, areštas nuo dirto. Man atrodo, reikėjo po apačią lyst, nes mes tikrai prarasim dirto. Mes negalim nei vieno daugiau prarast, visiškai nei vieno. Medis, mes turim dabar gauti šitą medį. Išgriaukit čia šitą šūdą šlykštų, nes... O, seplingų jau turim. Aš nežinau, ar kas naudoja šis birč medieną statymą. Ne, aš vienas šlykščiausi medžių. Grinai. Ei, ten... What? Ten matau tos mobus. Tos naujus mobus, tos allies. Ten to įva vienam. Rimtai, aš tai nematau. Jo, buvo išlinis, jis yra tik prasieną to. Kai aš tiesiog šitaip uždengsiu. Ir bus galima easy iškirsti viską, ne? O, labas. Gerai, visą dirtą paėmėm, visą dirtą. Jeigu mes jau turėtume pasistatę mob grinderį, kiberą praras nebūtų taip žiauru. Nes arna gautume iš tų. Jo, tai mums protingiau realiai dabar būtų statyti mob grinderį, bet man atrodo, tiesiog pradėjom jau ir daugiau intrigos, ane? Davai, iškertam šitą medį. Dabar jei tik nenuspręs, kas tis tiesiai žemyn. Kodėl? Nes man atrodo, ten oras. A, jo. Voidas. Visai kaip mano humoras. Tamsus, sunykęs ir niekam nejokia. Pritariu. Įrodymas, nes niekas nesijokia. Ėjo, pala, aš nusijokiau, neturėjau jokių dabar. Gerai, tikslas gauti sapling. Man atrodo, vienas nukrito. Saplingas, viskas, man atrodo, užtenka, ne? Nieko nebereikia. Saplis. Ėjo, mums nereikėjo 4 saplingų to medžio. Jo. Mes gavom tik vieną. Tai visą nebežauginti. Tu man tai taip sufeilinu. Ką? O tai kai man reikia... Ar aš kaltas, kad medis čia sufeilinau, ne aš? Logit, mes turim 2 gold blokus nedirė. Tai ar kas? Mes neturim airnų. Arba mums reikia villagerių. Nes iš villagerių mes galėsim gauti net ir deimantinius įrankius. Tai vat mob grinderį statysim. Gerai, varom iki kitos salos, žmogai.
Čeką Norisą. Ei, nenaudokit Dark Oak medienos, nes čia vienintelė mūsų Dark Oak mediena, man atrodo. Nebent gausim saplingų iš pillagerio, čia sta. Jo. Dabar būtų labai blogai, jeigu atspaudintų Phantom. Oi. Gal tu statyk, žinai. Ai, ne, aš kiberų neturiu, aš neturiu, pasirodo, aš pasidėjau, aš smart. Oi. Ai. Kas ten yra? Įdavo būtų bairės, jeigu būtum nugrovęs ir būtų išnykę. Bėg! Patraukis, bėgame. Pala, kas ten vyksta? Aš... Creeperis išlinta iš pomedžio. Mano širdis. Aš su kiberu atbėgu. Vargšė širdis. Išgerk valerijoną. Man atrodo, negausim lapų. Lapų ar ko? Negavai saplingą? Vienas saplingas. A ne, pagaliu. Ar mes saplingų negavom? Negavom. Ne vienas saplingų iš tą medžio negavom. Eik tu šiek. Nu, bent kiberu nepraradom. Eik tu šiek dar. Negavom nukrisi. Turim vieną uogą. Viskas, ką mes turim. Ei, nemėtik sniego. Nemėtik, taigi mum reikės snowgoliam. Plauliasai, ar tu vėl sušikai? Ne, palauk. Čia yra taiga biomas, šis nipsi kiekvieną dieną. Tekas 20 dirto, kada mes tokius skaičius matėm? Niekada, nes plauliasai sveikai. Man atrodo, mum reikia eit mob grinderį statyt, žinokit. Aš noriu čia kažkur mob grinderį statyt, bet čia labai daug laisvos vietos. Čia statome. Gerai, mes šitą mob grinderį kaip visada pagražinsim vėliau, dabar mums reikia tiesiog mob grinderio, ne? Jo. Kiek dabar mums reikia 2-3 blokus, ane, nuo čia, kad mobai neužsimuštų. 2, 3, 4. 2-3. Pala, ar aš užsimušiu? Taip, nedaryk to. Pusė gyvybės, nice. Kaip tu gyvas? Aš nežinau, kiek blokų dabar į šonus reikia statyti. Vanduo teka 7 blokus, bet dar vandens pats blokas, tai 8 blokai. 8, puikumėlis į visas pusės. Ir tada čia dar ant galo, kadangi čia bus siena. O, jau veikia ferma, atsargiai. Oh my god, tombi su iron kardu, jis gali jį išmest. Tau šakys, kardą, ne. O ne išėlį pa... Bet aš per savo karjerą negavęs. Gavau iron kardą. O, gavau tuniką. Aš pagaliau šarvuotas. Jau man tas armorą. What's up? Aš su iron kardu jau. Jo. What? Nebandai. Oh my god, Flawlessas turi kiberą. Čia pavojaus ženklas. Dedam trapdorus. Kad mobai nesuprastų, jog čia yra skylė. Ne, pala. Duok kiberą. Ne, pala, čia nepro... Tu durdėjau? Eik tu... Peklom. Žiūrėjai, jeigu mes taip trapdoro padėsim, mes galėsim... Oh my god, jūs tą vandenį nuleidot, oh my god. Jie ne tas šlebas, čia tas būtų kiberas voidė. Kas tą vandenį ten padėjo, pratinguolį? Kas numetė šitą vandenį? Oh my god. Ai, mes tipo ant tiek bomžai, kad iš slebų darom viršų. Nu tai taip efektyviai. Gerai. Ir mum reikia, kad ant viršaus jie negalėtų spavnintis, kad viskas liktų tik viduj, tai čia mum kaip tik gerai, ne? Nu, tai taip ir darė žmonės akmens amžiai. Ką tai čia buvo tas ponės full diamond zombis, ten kur ta platforma yra šalia? Tu meluoji. What? Ir despawnino. Ar atėtas yra devintinė kepūrė. What? Susikom Herobrine Minecraft'e? Pažiūrim kaip veikia. Pastrauk. Ne, palieku. Ne. Pala. Gerai veikia. Iki domuli. Ejau, čia ne, jie iš viesa, nes čia man atrodo, žiūrėkit, per tą pusblokį, atrodo pusė. Nu tau vaidenas, nes čia šeideriai. Na ką, mob grinderis pastatytas. Jau yra, oh my god, krenta čia kai reikals, jau du, trys, jau creeperis su zombiu. Let's go, veikia. Domanautas viena koja į bedugnę buvo įkritęs jau. Čia blogai tiltą, reikėjo įstrižai geriau. Oh my god.
Te visi kaulai, o taip. Gerai, aš čia chestą padėsiu ir čia galit sudėti visą lūtą, jeigu... A jo, narių momentas, oh my god. Štai turim du naujus narius ant pupelių lentos. Ir per streamą, va, štai čia dar vienas prisijungi, tai va, ačiū visiems nariam. Jeigu norit prisijungti prie narysčių, mielai, jūs kviečiame tai padaryti. Oh my god, tu švyturys esi tiesiog. Jis fucking, kiek jisai dvi minutes grinderį pabau, pažiūrėkit jį. Čia insane. Oh my god, čia, oh my god. Tu per kelias minutes mes jau 5 kaulų turim. Čia insane yra. Ai, tikrai ai. O dabar negerai, negerai. O dabar tai... Ach, tik namas. Oh my god, aš tai buvau įsikandęs, kad aš kiberą turėjau su savim. Ačiū dievui neturėjau, ačiū dievui neturėjau. Ir čia einam dengt, holy shit. Ai, čia. Sa. Nu, be iron cardo nieko kaip ir nepraradau. Greu. Greu. Oh my god, kiek mobų. Jo, bet jinai super gerai veikia. Dar reiktų va ten apšvies, man matot, ten creeperiai dar spaudinasi. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit like mygtuką. Ne. Ne, tu dar ne.